Sveiki, šiandien studijoje turime Gediminą Tamuliną, Wide Wings, vieną iš įkūrėjų ir vadovą. Išduosiu paslaptį, tai kitą įkūrėją mes turėsime ateityje, nes turiu pažadą. Pristatys savo filmo Kaubojus. Tiesiog filmą Kaubojus pristatys, kuris matyt nesai... šitą filmą, ne? Taip, mačiau. Ar patiko? Labai patiko. Geras, ne? Nereali istorija, kaip ir visos jūsų istorijos. O, ačiū. Tai gerai, Gediminai, nors ir esi daug kartų jau pasakojęs, galbūt galėtum mano žiūrovams priminti, kaip iš Žalio Tauragės jaunimo tapot tokia studija. Tiesiog nuosekliai dirbom. Aš manau, kad čia jo, jokių didelių paslapčių nėra. Visi visada galvoja, kokia ta paslaptis yra arba kokia čia sėkmės istorija, bet nuoseklus darbas ir tiek. Supratau, o viename iš interviu sakėjai, kad studijavai kažkur. Ar studijos Vokietijoje. Buvo? Ir Vokietijoje, ir Lietuvoje studijavau, bet aš noriu pasakyti tikrai, kad studijos visiškai čia nieko neduoda ir panašiai. Tai aš šiaip esu labai prieš mokslą, bent jau tokiu, koks jis šiai dienai yra. Apie formalų švietimą. Jo, apie formalų švietimą ir... Manau, kad apskritai, kad va, tas formalus švietimas žmogų nukreipia tiek blogą linkme, kad jisai paskui laižosi žaizdas visą gyvenimą ir visą kitą. Gal jisai kažko ir pasiekia, bet tai nebūna laimingas. Nu, aš esu matęs labai tikrai, jeigu atvirai pasakius, nesu matęs nei vieno žmogaus, kuris būtų formalų švietimą baigęs ir būtų laimingas to, ką gavo formaliame švietime. Vis tiek jisai kažkaip gal visi tie, kurie aš mačiau, kurie įdomu žmonės yra, tai nubraukė ir jie patys iš naujo mokosi. Piešia savo kelią ir ieško informacijos patys, ne? Supratau. Žiūrėk, dabar tu įmonės vadovas, tai tau turbūt tenka daugiau toksai organizacinis darbas. Prie kūrybos turbūt mažai jau prisidedi. Kaip atrodo tavo diena, papasakai? Įvairiai, visada, kaip aš sakau, tokia diena, kai išmeta ir nežinai, ką darysi, gali būti visokių užduočių, bet šia, apskritai, gal anksčiau būdavo taip daugiau to chaoso, bet kada įmonė įsivyrauja tvarka, po truputėlį viskas atsiranda, stoja savo vėžės, labai gera komanda, kada supratinga atsiranda, tada jie nuima nuo tavęs krūvį, nebesukelia problemų. Ir tada galima eiti dirbti su naujais projektais. Tai šiuo momentu, tarkime, aišku, jeigu iš to studijos pusės, tai kryptis brėžiasi. Nu, aš vis tiek jaučiu, kas yra visuomenėje reikalinga ir kas tai turėtų būti. Tai tu turbūt ir bendravi vis tiek daugiausia su klientais, su partneriais. Taip, gal jau nebe su kiekvienu, bet su strateginiais kažkokiais partneriais. Ir ten, kur tai iš tiesų reikia eiti ir tenais ir bendrauju. Bet šiaip be to atsiranda ir dar daug šalutinių projektų ir visa kita, kad šiuo momentu mes turime didelę statybas, statome savo studiją. Ir tai yra nemažas projektas, jau kelių metų darbas, bet jau po biškį jinai virsta į kitą pusę, tai tenais dabar daug laiko praleidžiu. Bet kurio atveju turbūt kaip ir vadovas gal savo rodau kryptį, kur mes einame ir kur turėtumėme eiti. O užsiminėjai apie statybas, tai kokias funkcijas atliks tas pastatas, ko jums pritrūko, kad statot nuo nulio, ar kalbit bendrai statybos, kad įrenginėjat galbūt kažką? Jo, mes statomės nuo nulio, buvo visiškai, kada atini iš nuomo tą vietą, tai tarsi yra primetimas jau tos vietos, kur buvo, kaip turėtų viskas būti, bet jau vis tiek, kada žiūri savo verslą rimtai, kada tu ne tik planuoja ilgalaikės investicijas. Taip, planuojas tada visiškai ilgalaikės, mes aš suprantu, matau savo pasaulyje arba savo lauke, kaip atsiranda agentūros ir pranyksta, kaip kamparas išgaruoja kažkur. Vienadienės tokias. Jo, vienadienės ar panašiai, bet aš manau, kada jau pradedi statytis, o kada savo statytis, tarp kitko, tenais yra labai didelė teritorija, ten 3,5 hektaro žemės yra. Kuriame kampelėje statot? Liepkalnyje, Liepkalnio gale. Tai vis tiek tai yra signalas tiek partneriams, tiek darbuotojams, tiek visiems aplinkui, kad nu, mes rimtai žiūrime į visą tą reikalą ir mes nesiruošime vaikytis vienadienių dalykų ir
Tik tai dar kartelį pasikartosiu, nuosekliai dirbame. Ir gal tai nebūtinai, gal tai į kitą kartą persiduos, į sekančią kartą, nes vis tiek tai nebūsim mes tenais amžinai. Supratau, supratau. O kaip šiaip vyko jūsų organizacijos plėtra? Kokie buvo kertiniai kažkokie momentai galbūt? Galiu pasakyti, tikrai buvo įvairiai. Buvo daug bandymų ir visokių ir pakilimų ir nusileidimų ir visa kita. Ir paskui buvome tiek išsiplėtę kelis kartus, kad labai sunku ir buvo ką suvaldyti, bet šiai dienai atėjome iki tokio taško, kad atrodo visi taip gan gerai susistygavę ir pagaliau suprantame, bet vėlgi aš čia pradedu galvoti, kur, ko gero, čia tik tais nuo patirties ateina tas visas žinojimas, kaip reikia elgtis su žmonėmis arba kaip plėtrą daryti. Pripažinkim, kad iš atvykus, nu, aš tarkime anksčiau ir pats ir montuodavau, ir režisuodavau, dar ir kartais, labai kartais parežisuoriu vieną kitą video, bet žmogus, kuris atėjo nuo meno darimo, taip vaizdžiai šnekėkime, arba nuo kūrybos į verslą, turi visai kitaip protas dirbti. Žinoma. Ir vat šitoje srityje aš galvoju, gan gerai, ačiū Dievui, pas mane abudu veikia pusrutuliai po lygiai, nėra kažkuris labiau, tai gan galiu ir logiškai pasižiūrėti į situacijas. Tai plėtra įvyko įvairiai ir buvo ir skaudi, ir labai skaudi buvo, bet abejoju, yra ko nors be skausmo. Žinoma, žinoma. Žiūrėk, o kokiais sprendimais pats kaip vadovas didžiuojasi, ne kūrybiniais, bet vat, iš organizacinės veiklos, kurie sprendimai, manai, padarė proveržį kažkokį. Tu minėjai, kad jūs nuosekliai augot, nuosekliai dirbot ir panašiai, bet aš vis tiek įsivaizduoju, kad buvo tam tikri momentai, kada buvo pasiektas kažkoksai tai proveržis, pamatyta, kur buvo daromos klaidos ir panašiai, ir tarsi atlaisvino tą bottlenecką vadinamą. Ko gero, ne tik kad sprendimas, bet gal tas nusiteikimas eiti į priekį, pirmyn ir tiek. Žinokit, buvo tokių situacijų, kad kokie 2,5, 3 metus prie ties problema užstrigęs buvau ir tikrai buvo didelė neviltis ir savivertės pradeda stoka tokiais atvejais darytis, nes besprendžiant problemą išleidi labai daug pinigų ir prieš partnerius nesmagu, tai yra prieš savo kolegą nesmagu. Nu, ačiū Dievui, jisai labai šaunus žmogus yra, jisai taip pasitikėjo ir kažkaip išsisprendė tas dalykas, tai ko gero tas nesustojimas, tiesiog dirbi ir kartais pagalvoju, labai gerai būti yra tokiam biškiu čiučiu ne viso proto, kad nes jeigu būtumei viso proto, tai protas tau sakytų jau viskas, jau pabandėjai metai, nu tarkim jau didelis laiko tarpas, jau laikas, nu gal daryk kažką kitką, bet toksai užsiciklini, kartais nieko negirdi ir vis tiek sprendi tą problemą. Ir jinai prasisprendžia kažkaip, kažkada, bet ko gero ateina visos problemos išsisprendžia tada, kada kažką savyje išsprendi. Turbūt Ir viskas kaip ir iš vidaus. jo, čia viskas, ir ką pastebėjau, kad visada įmonėje pradeda kažkas eiti ir gerėti, kada pats viduje kažką išsisprendė. Ar tai požiūrį keitė, ar nesvarbu čia, bet tik tais tada atsikemša, bet ne kai išorėje kažką tais darai. Bet buvo tokių momentų, kada kai Raimondai viskas kraunamės kameras ir Ne visai, nebuvo. nebuvo, Nu, ne? ta prasme, mes visados, nu, aišku, natūralu, yra visokių laikų, tarkim, kaip ir COVID-as, mes pagalvojom, kas būtų, nu, pačiu blogiausiu atveju. Ir mes, nu, taip pat pasidėliojame ant stalo, kas galėtų būti blogiausiu atveju. Tai pasižiūrėjom, kad tas blogiausias atvejis visiškai neblogas yra. Nu, ir viskas gerai. Esminis dalykas, kad mes mokam daryti dalykus. Nu, ta prasme, niekas netims to, nei kokia krizė, nei dar kažkas. Tai ten gali, jeigu jau labai didelė krizė arba kažkas yra, tai, kaip aš sakau, biški pailsėti kaime kelis mėnesius ir paskui vėl grįžti ir toliau Bet dirbti. vis tiek iššūkis yra išlaikyti kolektyvą, kad jisai neišsilakstytų ir panašiai. Nu tai, kai ta vyksta, natūralu, ir čia žmogaus branda vyksta, ir žmogus gal galiausiai supranta, ką jisai nori veikti, įvairiai vyksta, bet yra ir žmonių, kurie, nu, vat, White Wings yra jau keletą metų, ir tai žmonėm labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi jais, jie tokie komandos geri nariai. Tai jo, iššūkių visados yra, bet čia gyvenimas, o kur jų nėra? Žinoma. Tai manau, kad reikia nesureikšminti arba neiškelti, kad va, čia yra kažkas tai tokio, ką reikia daryti. Tiesiog dirbi ir tiek. Neklausinėji savęs klausimų. Ar tai man patinka ar nepatinka? Dirbi ir tiek. Supratau.
Žiūrėk, o kaip nuo solo veiklos perėjot prie organizacijos? Kada vat priėmė tą sprendimą, kad viskas, reikia komandos, mes negalim čia būti tais berniukais, kurie atbėga, nufilmuoja ir panašiai, reikia žiūrėti į visą šitą kūrybinį procesą plačiau ir profesionaliau, aišku. Jo, tai turbūt tas buvo užkoduota pačioj pradžioje, kai tik atsiradome, nes mes buvome vaikėzų grupelė iš Tauragės arba Tauragėje, kurie linksmai leido laiką ir darė meninius projektus, tai nuo pat pirmos dienos visiškai suvokėm, kad būryje darbai visai kitaip darosi. Net negalvojau kažkaip kitaip. Dabar, aišku, tas po truputėlį vystėsi, kad reikia. Aš pradžioj buvom draugai, bet paskui pamatėm, kad ne visi tą patį interesą turi draugai, ne ten pat eiti ir panašiai. Tai taip išėjo, kad likom mes iš ten, iš kokių šešių, mes dviese su Raimondu. Ir nes, nu, Raimondas, tikrai linkiu visiems atrasti tokį žmogų gyvenime kaip Raimondas partneris, nes jis tiesiog yra patikimas žmogus. Vieną kartą užteko pasakyti, mes einam kartu ir, vat, kaip jūs sakėt, ar buvo abejonių, kad čia reikia mesti ir daugiau abejonių net nekeli klausimų, nes žinai, kad su tuo žmogum eis ir viskas. Nu, tai natūralu, būna Tai sunkesni laikai. susitokėt Savotiškai taip, nu tai jo, mes ir turim dar ir truputėlį ir kitų veiklų su kartu su juo, bet galiu pasakyti, nėra tiek daug žmonių, neina atrasti, kuri tu davė žodį vieną kartą ir viskas, ir to užtenka. Ir Taip, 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 supranti, taip. kada tu gali pasitikėti ir jausti partnerį, kad su juo eini kartu per gyvenimą visus, tai tau daug problemų nukrenta. Nebereikia galvoti, ar čia, o gal jam jau nebepatiks, gal jis jau nori mesti. Ne, tiesiog darai tada, koncentruojies ties problemom. Ir visiškai atmeti tą Taip. pasitikėjimo ir tikslo klausimą. Mes nekeliam ten nei klausimų dėl pinigų ar panašiai, visiškai 100% pasitikėjimas vyksta ir aš tikrai matau, kaip kartais, kai būna sunkesni laikai, kaip būna, kai darbuotojai suabejoja netgi nuo vaidvings ir panašiai, ar jie išeina ir panašus dalykai vyksta, bet mes su Raimond neabejojam, mes esam užtikrinti tai, ką darom ir ten, kur einam ir viskas. Ir nesvarbu, kas ką aplinkui sakytų arba kokius dalykus ten besakytų, bet niekas nieko nesako, viskas ok. Noriu pasakyti, kad nebuvo tokių kritinių dalykų, kad jau ten tektų tą planą B vykdyti ir panašiai. Nu jo. Tai sveikinu suradus gerą partnerį. Žinau, aš taip pradedu kartais galvoti, kad aš kažką esu gero labai padaręs praeitam gyvenime. Aišku, tai Raimondas yra ne tik mano partneris, bet šiaip iš tikrųjų jisai jaunesnis už mane 5 metais yra, bet kiek iš jo daug išmokau, daug dalykų supratau. Tai aš manau, kad čia toksai biški vis tiek kaip kažkoks likimas, kažkas biški pastumėjo, aš jį netyčia atradau mokykloje dar visai. Supratau, kiek tiki apskritai šitais dalykais, užsiminė apie praeitą gyvenimą ir panašiai. Visiškai tikiu. Nežinau, per daug esu matęs, per daug pajautęs, per daug, kad netikėčiau ir labai kvaila būtų ir netikėti iš mano pusės, bet jeigu ir galiausiai viskas, ką darau, vis tiek galiausiai atsiremia šaknis yra va šita, apie ką ten šnekėjom, gal aukštesnės galios arba didesnis, platesnis suvokimas visa ko ir manau, kad čia yra kertinis sėkmės dalykas. Nes amatas, jisai tas brūžinimas amatu, jisai Taip, turi taip, taip. ribas, bet požiūris, jisai turi būti gilus ir tik tais geras, gilus, išieškotas, teisingas požiūris gali duoti naudą bet ką, kur tu darai. Tai tarkime, arba profesijos kelyje kilti, ar šeimoje vis, kad būtų geriau, nes tik tai sakau, tik tai, nu, skambiai sakant, holistinis požiūris, bet Taip. ryšys su Dievu ir suprasti, ką tu darai ir ko tu atėjai į tą žemę, tik tai tau gali duoti tikrą pilną Kaip laimę. susiformavo tokia pasaulėžiūra pas tave? Ar per asmeninės kažkokias patirtis, ar tiesiog, gal nežinau, iš kažkur išgirdai, pamatei, patikrinai, ar veikia ir panašiai. Buvau balta varna nuo pat, arba gal juoda varna tarp baltų Balta turbūt, varnų. jeigu apie pavardę šnekės. Jo, tai nuo pat vaikystės jau supratau, kad čia kažkas ne taip turi būti ir daug klausimų. Mano amžinatilsį mama sakydavo, kad, nu, tu, sako, labai daug klausimų užduodavai, netgi tokius sujungdavai dalykus, kur
nu, net nekildavo natūraliai klausimų ir iš to išeidavo kažkokie pastebėjimai. Tarp kitko, man kontempliuoti sekdavosi labai prastai mokykloje. Aš nesuprasdavau daug dalykų ir ten tos rašinėlius rašyti, nesuprasdavau, daug klausinėdavau, kodėl taip yra. Natūralu, kai daug klausi ir tie klausimai kažkada tau atsako tokius klausimus. Ir man dar pasisekė vienas dalykas gyvenime. Mano tėvai išsiskyrė, tai aišku, tėtis manęs visiškai neaugino, bet berniukui reikia kito vyro, kuris įvestų į pasaulį. Aš turėjau du mokytojus gyvenime. Jie yra labai stiprus mokytojai. Vienas mokytojas buvo, tai jisai tolstojininkas. Visiškai tai mano pirmoji knyga, kuri buvo tokia, kur aš rimtai. Nu, pirmoji tai Tomas Eilė. Kruzas, kur negyvenamoje saloje atsidarė. Supratau. Trečioji klasėje perskaičiau. Šiaip aš labai lėta skaitys esu, bet labai daug skaitau. Labai daug skaitau. Tai, bet va, tas mokytojas mane supažindino su gyvenimu, su visais dalykais ir tarsi nu, jaučiausi labai gerai. Tai nuo pirma knyga buvo, kuri perskaitė Senekos laiškai Liucilijai. Aš manau, kad tai yra, man pasidėjo kaip, nu, pavadinkim skambiai, gyvenimo biblija, davė gyvenimo supratimą, paprastas gyvenimas, tikras gyvenimas yra pats geriausias, kada gali valgyti iš molinių indų kaip iš auksinių, o iš auksinių indų kaip iš molinių. Ir tai tau visiškai net viduj diskomforto jokio nesukelia arba jokio pasididžiavimo, tai čia manau vienas geriausių dalykų. Taigi ta Biblija, galima sakyti, paklojo gyvenimą. Aš turėjau, nu, va, kažką gyvenimas atima, bet kažką duoda. Tai turėjau tikrai labai stiprius mokytojus ir visa kita. Ir jie mane kaip berniuką įvedė į visuomenę. Tai tas, bet tas požiūris, tas ieškojimas, nu, galima sakyti, dievo ir supratimas, kad yra kažkas aukščiau, nuo pat aš ir vegetaras esu, ir joga užsiiminėdavau nuo 14 metų, tai įsivaizduokit, man dabar yra 35 metai minus 14, tai gūdus laikai 14, tai čia 16 metų atgal, ne Taip. daugiau dar. Gūdus laikai, kada tai buvo sekta. Aš buvau sektantas mokykloje, visi žiūrėjo į mane kaip į sektantą, ką jisai čia daro, ką jisai čia to nori parodyti, nes nu, mėsos nevalgymas tai buvo baisus dalykas kažkoksai tais. Ja. Vis dar tabu, Sakai, kai aš kur. jau net labai mažai pažįstu, kas valgo netgi. Turbūt matai, žinai, tavo aplinkoje taip susiformavo Turbūt. lygiai taip pat kaip pas man, žinai, sakau, jeigu norėčiau išgerti alkoholio, žinai, ar parūkyti, tai dar man reiktų telefonų knygą pabrūžinti Pavartyti gerai, jo. kad aš surasčiau, kam paskambinti, žinai, Aha, tai taip. Kokio susiformuoja. mintis vis tiek kuria burbulą aplink tave Žinoma. ir kada sako žmogus, ne, blogas gyvenimas, blogas Lietuvoje gyvenimas, nesvarbu apie ką, tai labai jisai turėtų žmogus tyliai geriau daryti tai, nes jisai labai atskleidžia save, kad jisai turi prastas mintis, kad jisai nesugeba su savim susitvarkyti ir savo gyvenimo nesugeba susitvarkyti. Tai žmonės, kurie, tai nuo čia reikėtų pirmiausiai pradėti. Vat aš turiu savo minčių nesugeba sutvarkyti. Nes kodėl minčių? Nes mintis kuria materiją, ne? Visi tą žinome. Bet Tai. kol pats atsakymų nesurasi, niekas iš šalies to jų Taip. nepasakys. Todėl Tai netikiu jokiais mokymais, jokiais koučeriais, absoliučiai jokiais autoritetais ir visa kita. Visiškai manau, kad viskas yra, vat, viduje. bet tarkim, tu pats esi gavęs gerą turinį ankstyvam amžiui, kas tau kaip ir padėjo Jo, formuotis, nukreipti. ir tu tą turinį suvartojęs kaip ir ieškojai patvirtinimo jam. Gal reikėtų atvirkščiai pasakyti, kad aš ko gero jaučiau, kad noriu, bandžiau vegetaru būti jau nuo labai senai, kai dar man nesisekdavo knygų skaityti, bet ko gero, tiesą pasakius, esu fantastiškai daug knygų perskaitęs ir ne tų bajavykinių Taip, knygų, taip, taip. kuriuos, bet senų knygų, kurios, nu, tikros yra knygos, kur iš vieno puslapio tik per vieną dieną gali perskaityti, nes mintis, tai aš ko gero ieškojau kaip berniukas tai, ką jaučiu viduje. Pateisinimo Patvirtinimo. ir patvirtinimo, kaip tai, kad tai yra, žiūrėkit, kad tai yra tiesa, nes man reikėjo prieš didelę auditoriją, nu, aš turėjau tikrai mums visokių skaudžių prasivardžiavimų, ten žolėdis, menininkas, ten, nu, jie tai turbūt, nu, visokių buvo, bet viskas okei, okay. Atkentėjau tą reikalą iki 27 metų ir Net jau iki dabar, 27, jo, nieko sau. bet po to viskas kaip tik gerai, priprato visi prie mano to keistumo, kad aš esu toksai keistas, jau prasidėjo norma ir niekas nieko nebesako ir tik tais klausia, vat vyksta pokalbiai ir labai malonus pokalbiai ir viskas gerai, tie žmonės ir matau, kaip dabar tiem žmonėm yra sunku, kurie tik dabar pradeda. Pavyzdžiui, kad ir, nu, mums juokinga bus tau ir man, kad alkoholio nevartoja, žinai. Oh, kaip čia gali nevartoti, man iš viso, kaip, nu, tarkime, prity susitinku žmogų ir sako, jisai, nu, vat, nustojo alkoholio vartoti ir draugai dingo.
Ir O man tai taip. kiek laiko? Dvi savaitės. Dvi savaitės. Jo, tai kiek laiko, dvi savaitės. Jo, tai įsivaizduoju, kaip tiem žmonėm yra dabar sunku. Vis tiek, kai tu jaunas, esi viską Taip, taip, pernešti. taip, taip. Ir ten ir gan stipriai tekdavo pasisnukedą užsiimti mokykloje ir visa kita. Tai, bet tai buvo gyvenimas, tai buvo smagu ir visa kita. Ir nu, pastovėti už save. Bet tie laikai praeityje ir dabar išaugę asmenybė. Kurių, nu, ne taip ir sunku, pavyzdžiui, kad ir vat, sunkumai iškyla, versle iškyla, ne taip jau yra sunku ir kartais mes, Viskas jau pereita, nu, kartojasi. mes kartais su Raimundu galvom, ei, nu kam čia dabar nervuotis, nu, čia pasaulio pabaiga, nu, okei, okay, jeigu mes galvom, jeigu jau mūsų tas darinys, nu, tarkim, visko būna, ne, ten, kai verslas yra, ten ir kartais ir finansiškai Taip, taip, trūksta, taip, taip. kažkas nesumokė, ir mes sakom, nu, tai jeigu jau Dievui nebereikalingas šis darinys yra, nu, tai okei, okay, ką mes galim padaryti, ką mes eisim prieš Dievo valią, bet kažkaip tai visada išsuka. Ir būna viskas gerai. Super, faina girdėt. Aš žinai, kaip tik užsirašęs buvau tokį klausimą, ką rekomenduotum žiūrovam paskaityti, pasižiūrėti. Tai vieną knygą mes kaip ir išgirdom. Kokia? Ai, Jo. supratau, aš norėčiau nerekomenduoti nieko. Nenori rekomenduoti, ne? Ne, nes nesąmonė yra rekomenduoti kažkokius, nu, eikit žmonės gyvenkit savo gyvenimus, mažiau tais visokiom žvaigždėm tikėti ir visa kita. Jis turi žmogus jausti pats, ko jam reikia, jisai pats turi ieškoti, aš nesakau, jisai turi pats surasti ir susidraugauti, tai jis turi išsikelti klausimus ir jam tiesiog ateina. Knygos ir atsakymai. Aš tikrai turiu daug labai nuostabių knygų ir ten, kur labai sunku pamatyti, bet tai individualu yra. Kiekvienas žmogus, tegul, o jeigu atvirai pasakius, pats aukščiausias lygis yra visai neskaityti knygų. Bet aš dar tokio aukšto lygio nepasiekiau. Turbūt labai daug laiko sugaiši, kol atrasi tas tiesas, kurios jau atrastos prieš tūkstantmečius. Galiu pasakyti vieną dalyką ir visi nustebsit. Viskas, ką mums reikia žinoti, mes žinom jau vaikystėje. Tik per gyvenimą mumis taip visas gyvenimas užglušina. Mums sako, kad taip turi būti, o ne kitaip. Mes viską žinome, tarkim, iki 6 metų, arba, sakykime, iki mokyklos pradėjimo, kai mumis indoktrinuoja, kai mūsų smegenis neatitaisomai sužaloja. Tai, bet iki to mes viską žinom. Ir vienas dalykas, vat savo sūnus stengsiuosi auginti, būk vaikas iki pat galo. Kada esi vaikas, tai tau Dievas viską pasako, kad ir kaip tai juokingai skambėtų, bet net nereikia nieko daryti ir ten, kur yra tavo esatis. Tai, ką tu turi daryti, ką tau Dievas davė, kokius vat, algoritmus, tau tiesiog ateina ir sako, nu tarkime, aš nežinau, kodėl man nuo pat vaikystės labai gerai sekėsi visas tas socialinė inžinerija. Man ta sekėsi gerai kieme suorganizuoti vaikus, man sekėsi gerai pasakoti pasakas. Aš nežinau, iš kur tai atėjo. Ir aš tik tais vėliau vat, turėjau mokslą, kai mokinausi ir taip atrodo, taigi žinojau tą. Ai, vat kodėl čia taip yra? Nu, tiesiog pagrindimas buvo. Ir kartais aš pagalvoju, tai nafik aš turėjau mokytis tenais 4 metus, 6 ar kažkiek tais, vien tam, kad pagrįščiau tai, ką aš jaučiau vidumi. Ir aš žinau, kad tai atrodo kartais pas mūsų yra viena iš vertybių, kūryba grįsta žiniomis. Tai aišku, turi žinoti, ką tu darai ir visa kita. Bet noriu pasakyti, kad mes visi, jeigu esame esatyje, savo esatyje, savo būvyje, mes visi jau viską žinome, ko mums reikia. Ir nieko daugiau, ir daugiau, o jeigu daugiau domėsimės, tai bus kančia arba perteklinis dalykas, kurio nereikia. Taip, bet tu paminėjai, kad skyrei 4 metus, kad gautum tiesiog patvirtinimą. Bet tas patvirtinimas sukūrė naują rėžį tavo smegenyse, žinai, ir kartais vien dėl to rėžio reikia labai labai didelį kelią nueiti, kad Ką turiu gautum omenyje vieną rėžį? vieną rėžį tiesiog perkeltine prasme noriu pasakyti, kad tu save įtikinai, tu patikėjai ta tiesa, kuri buvo kaip ir aiški. Ir tas patikėjimas kartais labai labai daug kainuoja. Gali būti, jo, sutinku su tavimi. Tai tikrai taip ir labai daug kainavo ir nu jo, bet nu, iš svetimų klaidų vėl nepasimokysi, bet Žinoma, savo žinoma. sūnui tikrai nerekomenduočiau eiti į mokyklą. Supratau. Gerai, toliau turbūt supranti, kad parduodi ginklus. Tai ar atsirenki įmonės, kuriom darysi tą ginklą, nes tas audiovizualinis turinys yra, nu, iš tikro labai labai toksai stiprus, stiprus ginklas. Gali persišaut koją, o gali nugalėt priešus.
Visiškai teisingas, koks geras pastebėjimas ir visa kita. Net jau visados mintyje net jau užmiršau, kad net nebevaizduoju, kad parduodu video arba dar kažkas. Iš tikrųjų tai socialinį poelgį, socialinę inžineriją pardavinėjom. Pokytį visuomenėje, pokytį žmonių smegenyse ir visa kita. Ta suprantu. Labai aiškiai suprantu, todėl manau, kad vien tas supratimas, kad mes darome ne video, ne reklamą, o socialinę inžineriją, turbūt ir leidžia mums toliau gyvuoti. Tai aišku, viskas tas, ar atsirenku, yra įmonės, tarkime, arba segmentai gal taip, tikrai su kuriais nesinori dirbti ir vat kaip sakai pats, kad suprantu, kas tai per ginklas yra, nu, tarkime, aš nenoriu, pavyzdžiui, su alkoholio kompanijom dirbti. Nes taip yra tikrai sunku Lietuvoje su tuo alkoholiu, mano šeimoje, sakau, šeimoje, giminėje, šeimoje yra geriančių žmonių ir aš taip Tai pagalvojau, turbūt kad kiekviena giminė turi tą gali dėmę būti, bet Lietuvoje. tai aš pagalvojau, kad aš nenoriu prie to rankų kišti, kad ir mes kada nutraukėm dirbti su alkoholio kompanijom, nu, tiesiog tai principingai tai buvo labai sunku, bet kažkas atsiranda kito, tuo momentu tokia duobė buvo, o galiausiai vis tiek baigėsi viskas gerai. Aš manau, kad vis tiek aukštesnės jėgos padeda. Supratau, o žiūrėk, kai tenka laviruoti tarp finansų ir tarp principų, ar Netenka nebūna laviruoti. netenka, Ne. ne? Nes vis tiek tau kaip vadovo turbūt O ką, užduotis yra. ką turi omenyje? Nu, Aš pavyzdį turiu, gali duoti kokį nors? tarkim, ateina bendrovė, kuri užsiema, nu, tarkim, skemų kažkokio, ne? Ir sako, kad vat, yra toksai ir toksai biudžetas, kuris, tarkim, tavo kompanijai leis laisvai gyventi, o tuo tarpu tu neturi Jo, finansų. gyvenimas nepateikė man tokių dalykų. Ne, Nepateikė, ne? ačiū gyvenimui. Ne, tokių nesąmonių nebūna. Kažkaip aš taip kartais vat, pagalvoju, aišku, apie tokias situacijas ar vat, įvarytas. Bet man atrodo, kada nuosekliai viską darai, gyveni nuosekliai, nu ta prasme ir vidiniam gyvenime nuoseklumas ateina ir visa kita, nu neduoda tau pasirinkti tokių, nes aš jau pasirinkau gyvenime, ta prasme mano kolega Raimondas, mes pasirinkom vertybės ir nebetsiunčia Dievas išbandyti tų vertybių, nes jie žino, mes turim tokias vertybės ir taškas ir mes važiuojam su jom. Ir mes mirsim su tom vertybėm, nes vertybė yra nekintamas dalykas ir jisai yra vertingas, nu vat nuo žodžio Neparduodamas. neparduodamas, nekeičiamas ir tiesiog, vat tris savo vertybės ir tiek. Supratau, dabar tu kalbi daug, žinai, apie socialinę inžineriją ir kokius šablonus matai šiuolaikiniai medijai, kas yra naudojama, į ką, vat, pavyzdžiui, mūsų žiūrovam ar šiaip apskritai rekomenduotum visuomenė atkreipti dėmesį, kaip jie yra programuojami ir kur jie galėtų truputį suklusti ir Galėčiau daug nebūti papasakoti. kvailinami. Jo, galėčiau daug papasakoti, bet nenorėčiau, nes tai gali pasirodyti per didelis baubas. Tiesiog Bet gal nekalbamos temos yra. Bet kad vyksta. nereikia konkrečių Tai kažkokių. gerai, gal tada sakyčiau, reikia taip išmesti telikus, išmesti internetus ir gyventi Taip kaime radikaliai. ir tada bus galima išsilaisvinti ir dar daugiau vartoti lietuviškų, tarkim, pasakų. Jeigu vis tiek, nu, poreikis medijai yra. Tai va, tai, bet O ar kada. pasakos savo metu neturėdavo irgi kažkokio tai tikslo kažkaip Turėdavo. programuoti Turėdavo. Pasaka vaikus yra ar tik dar tais kažką? progr. Aš, man didžiausias vienas iš atradimų, visada savęs klausiu, va, nu, vaikystį savo suduodi klausimą, aš matau, kad visuomenė yra ir aš matau, kad visuomenė elgesi nenatūraliai, tai yra negamtiškai, gamtiškai elgesi žvėris. Ir gal mes kažkada gamtiškai, nes vat, aš pats esu Nu taip, mes pagoniškos pasaulėžiūros, buvo mūsų tikėjimas gamtinis, gamtmeldystė. Tai tada mes elgėmės gamtiškai, dabar nebe gamtiškai elgėmės. Ir tada žiūriu ir galvoju, o kas tos žmonės suprogramavo kaip devaisus, nes aš matau, kad jie neveikia savo smegenim. Kas juos suprogramavo? Tada supratau, kad ta programa yra pasaka. Ir čia yra, ir ta pasaka vyksta jau šiais laikais, nu tai kinas vyksta, tai tarkime, nu žinių pagalba ir visa kita, nu kur yra storytellingas naudojamas. Dabar grįžtant prie tavo klausimo, kas, vat senovėje žmonės buvo, pasakų tikslas buvo dorovinis ugdymas.
kada yra sukuriama, tarkime, gentyje pasaka, tai jos tikslas yra, kad, nu, aš papasakojau pasaką šitam žmogui jaunam, ir kad jisai įsirieštų jam į galvą dorovinis elgesys, o po dorovinio elgesio daug kas telpa, nu, ten būti negopšiam, kaip tik patarnauti, daug visokių yra dalykų, ir aš tų pasakų atsimenu, kada man mama pasakodavo, ir kai dabar, vat, bemedituodamas, grinai atkasiu tas vietas, kur, vat, man žiauriai įstrigo giliai, giliai pasąmonė, tarkime, kokių veiksmų nedaryti, tai kas tau nepriklauso, tarkim, neimti Bet nereikia. tai čia tarsi nedidelės bendruomenės konstitucija gaunasi, taip? Taip, nu tai pasakos ir buvo visados, sakau, ugdymas žmonių, kaip jie turėtų bendruomenėje elgtis ir panašiai. Labai gaila, vat Disnėjus yra gan purvina organizacija, stipriai pasiemė visas tas žinias ir naudoja vystyti, tarkime, pedofilystę, vystyti vartotojišką žmonių ten gyvenimo būdą arba kitaip luošinti vaikus. Antisemitizmo irgi ten buvo apraiškų. Buvo, ne, ta, ai, tarp kitko, vat, kaip Disnėjus atsirado, tai Hitleriui darydavo propagandą. Tai, noriu pasakyti, tai yra žiauriai purvina organizacija, kur pakabintas visas pasaulis, vaikai maloniai važiuoja, o ten nieko švaraus nėra, aišku, nebent, kad gražus paveiksliukai, bet po tais dalykais visada slepiasi kažkas giliau. O žiūrėk, kaip tėvas, tai kaip saugai savo vaikus, tarkim, nuo Ge šitos Jo, organizacijos galų tai gale? ne visiškai sūnus, taip, galiu pasakyti, labanakt vaikučiam, labai gerai, tarkim, senoji animacija, kuri ugdo palei pastatytą, palei kažkokių šalių pasakas, ugdo dorovinį mąstymą. Toliau galima, nu, aišku, vaikas nori kartais duodami ir planšetę pažiūrėti, ten, tarkim, kažkokių tai su, ne filmuko, tiesiog, kur vaikai žaidžia, ten dovanas išpakuoja. Noriu pasakyti, kad didelės kompanijos, kur yra pasaulinių mastų žinomos kompanijos, šito turinio visiškai labai griežtai rekomenduoju vengti. Jeigu norit išlaikyti švarą savo smegenyse, neprisirinkti tų nesąmonių, kokių nereikia, aš žiūriu, pažiūriu viskas, okei, okay, bet žinokit, matau kiaurai ir aš tik tais dėl šito žiūriu, dėl profesinių dalykų. Tarp kitko, filmo jau nebemačiau, nebesu matęs kažkada jau labai senai esu matęs kokį nors gerą filmą. Kiekvienam filme galiu iš karto pasakyti, net pradedi žiūrėti, atrodo visai įdomus filmas ir pasižiūri, kad koduoja nedarna, tarkim, viskas jungiu lauku ir kažkaip sugadina viską žiūrėti. Tai filmą žiūrėti, atrodo, ne, kuriam, nu, tokius kaip filmus mes kuriame ir turėtumėm, žinokit, medijos nevartoju. Visiškai. Supratau, tai tas išryškėjo, kai va, mes šnekėjom su kolega irgi Vitalijum, jisai kaip apie podcastą gerai žinoma užsiminė, tu sakai, kas čia. Tai va, tai Ar gali supratau. būti Bet žiūrėk, tarkim, tavo vaikas irgi išeis į lauką, išeis? išeis iš tavo Taip. burbulo ir sakys, tėvai, čia tokie smagus dalykai, Jisai bus kodėl paruoštas. mane saugai? Jisai bus paruoštas. Ne, smagus dalykai yra tik tais sūris pelėkautuose, ne? Tai žinai. Nebūna taip. Smagus dalykai, nu ten, jisai tą, tiesą pasakius, nu, mes, aš jau kaip informacinėm kare dalyvaujantis asmuo, suprasdamas algoritmus, nemanau, kad mano vaiko reikia išmokyti A, B, C raidžių ar ten anglų kalbos ir panašiai. Jį reikia išmokyti mąstyti, kritinio mąstymo, empirinio mąstymo, mąstymo kažkokių tais įrankių. Ir tada gali jį išleisti. O ką jam reikės, jisai pats gyvenime išmoks. Aš viską, tarkim, mokykloje labai nenorėjau mokytis, nes man tai buvo neįdomu. Aš įsivaizduoju, kad tavo sistemai buvo labai Visiškai kančia. sudėtinga, Ir ne? aš galvoju, kad man pasisekė, nes aš daug neėjau mokyklą. Bėgdavau iš pamokų. Bet nebuvau prastas vaikas ar kažkoks tais nekadėjas. Visą laiką įsisukdavau tom, kad aš mokytojams padėdavau. Kurdavau filmus, fotografuodavau, kažkokius dalykus darydavau. Nebuvau, bet tik tiesiog man nu, neįdomu buvo, nes toj nesąmonė. Ir tarkim, kad apie tą pačią lietuvių kalbą. Man buvo labai sunku rašyti, nes plus ta tauragėtiška tarmė, iš kur žinoti, ar čia uo, a, e, tokį, nu neina, obolys, nu, mes sakom obolys, o ne obolys. Nu, ir aišku, ta bendrinė kalba, bet nepaisant to, pavyzdžiui, dabar į lietuvių kalbą tiek pasinėriau, ir aš pagalvoju, ką mokytoja aiškina, tai yra visiškai beverčiai dalykai. Ai, ai rašyti, koks skirtumas, ką rašyti, bet ką neša energetinių krūvių šitas žodis, kokia jo yra geometrija, kokia yra sudėliotas raidės, kaip tavo veikia sąmonė, pasąmonė, ką apskritai reiškia šitie žodžiai, kaip atgal galima skaityti ir rasti na, prasmę tame. Tai apie tai niekas nieko nepasakojo. Bet tu Ką? juk žinai, kas formuoja, tarkim, mokymosi programas. Nu Jos yra jo. nuleidžiamos. Na taip. Ir mokytojai nebėra mokytojais. Mokytojai yra tik tais Vykdytojai, jo. vykdytojai.
Mano mama Tai. lietuvių mokytoja, beje. Oi, Tai aš tikiuosi labai gerai. neužgavau, ne? Ne, viskas gerai, aš, nu, aš žinau, kaip viskas vyksta. Tai. Nu tai va, tai ir žinai, kartais, va, kai tai pasakau, kad mokytojai kartais nu, kyla į kovą, bet sakau, kodėl jūs kylate, nes ir jums nemalonu mokykloje būti, ir vaikams nemalonu, mes esame įkaitai kažkokios sistemos. Taip. Aš sutinku, mokslas labai, edukacija, mokslas, ugdymas reikalingas, bet tik tais ne vaikų laužimas, traumavimas ir bet kokią kainą pavertimas statistiniu vienetu, kuris bus visuomenėje tik statistinis. Aš labai atvirai pasakysiu, tikiu, kad visuomenė gali gerai gyventi, tik tais būdami, kuo didesnė masė žmonių, būdami aukštesnio sąmonės lygio, neprotingesni, nes, pavyzdžiui, kad ir tą patį protingą žmogų yra labai lengva marginalizuoti. Tarkime, nu, kad aš dirbu su tikslinėm auditorijom, tas, kuris yra progresyvaus mąstymo, baigęs universitetus, jį lengva paimti žmogui. Ir jisai galvoja, kad jisai, o aš matau, jam pateikia klaidingą logiką ir jisai suvalgo visą tą logiką, nes jisai baigęs universiteto, jisai žino, kaip mąstyti reikia, kabutėse. Bet apskritai aukštesnės sąmonės lygio. Ir tik tais toksai žmogus gali kurti. Nu, taip aš paėmiau su įmonė sulyginu. Ar aš norėčiau kvailų žmonių pas savo įmonę? Nu, tikrai ne. Na, aš noriu va tokių aukštesnės sąmonės lygio žmonių ir pas jie ateina ir aš matau, kaip geras su tais žmonėmis yra dirbti. Tai lygiai taip pat, bet matau, kad kai partijom, politikam, tai nėra tikslas. Taip, žinoma, yra Jiems, nu, sudėtinga. jo, pats geriausias būdas žmogų laikyti trumpo pavadžio. Tai reiškia, tu parėjai, vos susimokėjai mokesčius, tu vėl esi genamas į darbą, atidirbai darbe, nu ir visas tas ciklas susisko. Bet ką toks žmogus gali sukurti? Aišku, išlaisvėjęs žmogus tada pradeda nepatogius klausimus klausti, bet čia ne apie politiką šiandieną. Supratau. Gerai, tai kokius trigerius naudojat jūs savo kūryboje, žmonių programavimo? Čia Ką gal. labiausiai mėgstat? Ar irgi neatsakinėsit į Gerai, šitą klausimą? gerai. Be bendrai kitaip pasakysiu. Tikrai yra jų tų trigerių daug ir visa kita, ir manipuliacijų, bet jos reikalingos ir noriu pasakyti, kad mes tikrai nenaudojam blogiem tikslam. Ir mes su Raimundu įsikėlėm dalyką, kad su kiekvienu video, ką mes norėtumėm, kai mirsim. Vat jau tą mirties akimirką, kai mirsim, ką mes norėtumėm daryti, tai aš norėčiau, kad visi žmonės, kurie nors vieną video mūsų pasižiūrėjo, kad jie patys pasijustų labiau pakylėti, labiau vertesni, patikėtų savimi, savo kraštu arba apie ką bet ką berodytumėm, jokių manipuliacijų su juodaisiais dalykais. Ir tarkime, kad po biškį vat programuoti, kad, nu, tarkime, Lietuva yra graži, Lietuvos verslai yra galingi, jie gali daug padaryti ir visa kita. Ir vat žiūrovas, kuris nuosekliai seka mūsų kūrybą, ne apie mumis tai yra, kad mes gražiai padarėm, bet apie tą žiūrovą, kad jisai patikėtų kokioj nuostabioj vietoj. Ir aš manau, kad čia mano tikslas yra. Mes kai su tavim pradėjom šnekėti, tu irgi užsikūrei šnekėti apie Lietuvą, kaip dabar norit pasakoti apie ją, apie kraštus, apie įmonės ir panašiai. Ir dar aš vieną tavo interviu ruošdamasis klausiau, tai tu pasakai, kad pervertinot Tauragę savo metu Ai, ir paskui Tauragė kaip ir prisitempė prie tos jo. Jo, jūsų nubrėžtos vizijos. taip, va būtent geras Tai pavyzdys. turbūt pagal šitą šabloną ir dirbat. Taip, labai geras dalykas. Nu, pastebėjai tu tą, tai su taip, tai yra, taip tai veikia, tai yra iš tiesų. Ir šiai dienai aš galiu pasakyti, man Tauragė tampa miestu, kur aš nežinau, vienas didžiausiai širdį džiuginančių, kaip iš numirusio miesto, kuriame buvo labai ilgą laiką, galima atvirai pasakyti, despotai tenais ir korumpuoti žmonės ir kurie vogdavo Bet ir. išvažiavo šiaip labai daug šviesių žmonių. Taip. Taip, tai dabar, kada dabar atėjo visai kiti žmonės, aš visiškai man politika neįdomu, nes bet kada dabar atvyko į vojus valdybės visiškai šviesių žmonių, pradėjo visas miestas atgyti. Tai ir jie tik padarė du dalykus, jie dirba savo darbą ir yra sąžiningi, tai reiškia, nevogė. Ir įsivaizduojat, kaip Ir gali iš tik esmės. tiek reikia. Jo, tik tiek reikia. Ir iš tiesmų, iš miesto, kuris turėjo minusą didžiulį ir buvo unknown name, ruda skylutė kažkur tais, pradėjo vystytis į miestą. Tai įsivaizduojat, ką tai reiškia? Tai jeigu tik tų dviejų dalykų tai reikia, kad reikalai pajudėtų, aišku, visada galima apie geresnį lygį. Tai klausimas, kas Lietuvoje vyksta? Kokio lygio vagystės ir visi kiti dalykai? Turbūt akivaizdu. Nu jo, akivaizdu. Bet man einam geryn. Žinoma, nuo Tauragės pradedam, keliam toliau. Aš, vat, žinot, aš visada daug paminiu Tauragę ir visą kitą, bet ką noriu visu to paminėjimu pasakyti. Nenoriu, kad visi gerbtų ten Tauragę ir panašiai. Aš noriu, kad visi gerbtų savo miestą.
kad taip, jeigu, pavyzdžiui, yra iš Alytaus, iš Ukmergės arba iš dar kur nors žmonių atsikėlusių į Vilnių, kad jie nustotų būti, tarkime, Vilniečiais, aš ir vaidinti Vilniečiais, o pradėtų gerbti savo miestą, savo ten, iš kur jie atėję yra, va tada tikroji pagarba ateina. Ir jeigu mes kiekvienas, va tas talentas, kuris išvažiavom, būsim ambasadorius ir nors mažos tos švieselės nešiesis į miestą, va aš nežinau, ar pats matei filmą apie tą, apie Tauragę, ar Žinoma, žinoma, bet tada, kada jisai išėjo, išėjo. ne? Ja. Tai žinai, kas Čia ten buvo prieš kelis metus, ne? 2014-ais? O, geras. Žinai, kas tada buvo, tai nebuvo filmas apie Tauragę. Mes kada kūrėme, tai pasakėm, kad bet kas pažiūrėjęs galėtų jaustis, kad tai ten Telšiai yra, Zarasai arba dar kažkas. Arba švenčionys. Arba Švenčionys, nesvarbu. Bet kad tai yra apie visą Lietuvą. Kad mes patikėtumėm, nes aš atsimenu, tada tikrai tie metai buvo, kada tik buvo spaudoje buvo tik tais didmiesčiai, daugiau niekas neegzistavo, jokioje Lietuvoje neegzistavo. O kaip pats jauteisi, kai atvažiavai iš provincijos į Savivertės miestą? stoka. Jo, aš irgi tą patį galiu pasakyti, kad išgyvenau ir Iš kažkaip kur atvažiavai pats? tai iš Švenčionių Ai, iš rajono, Švenčinių? Jau. iš Adutiškio. Toksai miestelis yra. Labai, manau, kad jisai gali būti labai geras miestas. Turėtum daugiau apie Gal jį kada pasakyti. nors sukursit filmą, Arba ir pats gali sukurti, ką? ne? Beje, aš kūriau, kada mokykloje buvo. Labai, Kažkur galima geras rast. startas. Grįžk ir tęsk darbą toliau. Supratau, supratau. Tai aš manau, kad daugelis išgyvena tą tokį kompleksą savo susikurtą, kurie kilę iš provincijos ir atvažiuoja čia į didelį miestą. Tikrai taip, tikrai taip, nes tuštybių mugė Vilniuje akivaizdi. Daug labai žmonės tuščiai pučiasi be jokių vertybių, užsideda daug kaukių ir mane tai stebina. Mažam miestelį neišeina tokiam būti, nes visi tave pažįsta nuo vaikystės ir, tau ne, ir tu išmoksti gyventi be kaukio, ne? Žino, Jo. kas iš ko nulipdyta. Nu, kas iš ko? Nu, neišeina būti su kaukėm, nes jeigu tu, man, pavyzdžiui, būtų labai gėda, jeigu, tarkim, tu kokia bobutė, stasikė, kur aš gyvenau ir augau tame name, jinai pamatytų šitą interviu ir aš būčiau ne savimi, ir stasikė man pasakytų, ten, Gediminai, ne tu buvai, man būtų Oi, didžiulė kas čia gėda. pasidarė su jo? Nu, jo, kas čia pasidarė ir visa Nosis kita. išsirietė. Bet būna, aš matau tokių žmonių, kurie atvažiuoja į Vilnių ir jie susitinku, tarkime, kad ir tie patys, aš galvoju, kas tau žmogau pasidarė, aš ne tokį tave pažinojau. Ir jisai va tada laiko puodelį, jisai nori labai būti kietas ir visa kita. Bet vėlgi, čia ne mano laukas, ne mano, kiekvienas turim išgyventi savo patirtis ir save. Ir Tu savo net, evoliuciją jo, tik kažkokią. tais taip užklausiu, bet jokių būdų, jokio teisimo nevyksta. Ir čia yra, anksčiau būdavo, natūralu, bet kada išmokau, gal po mamos mirties išmokau jokio žmonėm teismo nieko nedaryti. Žiūrėti į tai kaip į reiškinį, nei gerą, nei blogą, tiesiog į reiškinį. Supratau. Giliai nuėjom. Nu, vadinasi, taip turėjo būti, nes Žinoma. paviršutiniškai galima visados pašnekėti su. Žinoma, aš dabar žiūriu į savo klausimus ir jau man nebesinori, žinai, grįžti. Tai neklauskim, galim tęsti tiesiog, bet. Jo, tai žiūrėk, dar apie pačią organizaciją norėčiau tada pasišnekėti nuo dvasinių dalykų vėl ant žemės truputį. Tai kaip matuojat vat, savo kūrybos efektyvumą? Ar darot kažkokius neuromarketingo tyrimus, žiūrit, kaip smegenys juda, žiūrint jūsų video, ar skaičiuoja jūsų klientai kažkokius KPI-sus, ar Gal kaip taip. žinot, kad sukūrėt gerai? Pradėkim nuo to, kad pirmas dalykas tikrai ateina su labai skirtingom užduotim klientai. Yra įvairiausių, nėra kažkokios vienos, tai ir negalima palei vieną KPI matuoti, tai ne visas kampanijas pasimatuojam, kitas kampanijas klientai pamatuoja, bet maždaug mes žinome, nu, kur yra, kaip kas padaryta. Jau per tiek laiko, jau tiek atvalgėm mes visų tų projektų, mes jau maždaug žinom, ką reikia daryti, kad suveiktų, kas visuomenėje gerai yra. Ne visada yra keliamos užduotis, kad reikia kažką padaryti, kad tūkstančiai žmonių sužiūrėtų. Kartais keliama užduotis, kad vienam žmogui tik tais patiktų ir įtikinti vieną žmogų, tarkim, kažkokį investuotoją. Ir jeigu jis investuoja, tai pavykęs reikalas. Ir apskritai mes matome, koksai
Nu, susidomėjimas vyksta po video, tarkim, išleidimo, kaip žmonės kalba, tai leidžia, nu, jausti. Tarkim, mūsų nėra tikslas, kad visada tik tais parduoti, nes parduoti, nu, jo, kaip prieš tai buvo svečias, jis sakė, galima tik pasifilmuoti labai paprastai ir viskas ok. Mes pas mūsų kur kas yra sudėtingesnės užduotis. Na, Arba kitokio pobūdžio. pas jūs turbūt filmai yra vis tiek daugiau Nu. kūrybos, daugiau dušios, taip sakant. Bet jo, nu aišku, vis tiek, bet kuriuo atveju galiausiai viskas susiveda į vieną į tą patį galą, kad visi nori naudos. Taip, Nu, taip, aišku, taip, taip. vienokios ar kitokios, tai Bet viskas gerai. pas jūs turbūt organizacijos ateina jau žinodamos, ką gaus, Taip. ko nori ir Va dėl to panašiai. ir esu labai, iš pradžių buvo sunku, bet tarkime, man dėl to labai patinka, kad mūsų klientai, žinokit, yra žiauriai nuostabus žmonės, nuostabios organizacijos ir kokie 8% klientų, aš nežinau, man tiesiog nuo jų galvą rauna, kokie yra, buvo nerealūs žmonės, nes jie ateina ir sako, vat mes norim, kad, aš čia maždaug subendrintai sakau, mes norime, kad jūs padarytumėt, kaip jūs matote, kaip jūs įsivaizduojate, kas, nu, vat, aišku, būna, vat, jeigu ten kažkas tais kitaip yra, jie turbūt eina kitur, bet tokiu atveju, vat, kas atsitiko per tiek laiko, krepšelis nuostabių klientų atsirado. Labai gerų. Nu tai aš iš jų daug mokausi, daug pastebiu ir aš manau, čia vienas geriausių dalykų, kad gali jį su verslininkais pašnekėti. Nu, pavyzdžiui, kad ir dabar EcoTrike toksai yra motocikliukas kuriamas lietuvių. Vau, wow, koks nerealus dalykas, kaip Pats tiki jų produktą, tada lengva. net tai, kad tikiu deguto ir visa kita. Ir dauguma klientų tikrai labai yra protingi ir kokių įdomių dalykų daro ir kada gali dar su vadovu pasišnekėti. Nu, tai aš manau, kad labai daug atperka, daug žinių duoda, kur vėliau gali pasinaudoti gyvenime, einant kažkokius kelius statant. Supratau. Gerai, tai ačiū tau labai. Dabar atsakysim į žiūrovų Ar klausimus, yra jeigu tokių? turim. Aš manau, kad turėsim. Dar noriu paklausti, kurgi galima pasižiūrėti jūsų darbus, jeigu vis dėlto kas nors dar nematęs. Tai Facebook'e, pasekit mumis Facebook'e Wide Wing Studio. Iš tikrųjų visur yra skirtingi dedami darbai. Tai Vimeo, vėlgi Wide Wings, ir YouTube'e siūlyčiau pasižiūrėti irgi Wide Wings Supratau. Studio. Gerai, tai būtinai pasižiūrėkit tada ir pakomentuokit, aišku. Kaip. Ir palinkėk ką nors jauniems pradedantiems kūrėjams. Jo, tai būti savimi. Taip paprastai. Jo. Žinot, kaip ar teko, aš nežinau, ar teko girdėti, kad sako, vat mes norim kažką unikalaus sukurti, mes norim kažką kitokio padaryti, kažkaip savaip, kažkaip geriau. Bet čia truputėlį aš neįsivaizduoju, kaip jie tai padarys, bet gal pasakyk, aš noriu padaryti savaip. Kaip man yra? Tai gali, kada darai, kai savaip, tau niekas priekaištų negali sakyti, kad tu blogai padarei, kad tu ne tai padarei, nes aš dariau savaip. Aš suprantu, kad pradžiai, kad tai nebus tikrai džiuginantis darbai, aš tarp kitko, kur savo darbus pasižiūriu, tai man jie gėdingi yra iš senesnių laikų. Bet tai va, būti savimi. Supratau, tai turim vieną klausimą iš Aurimo, man atrodo, tai dienos ritualai ir kaip sekasi jų laikytis. Esi vat minėjęs, kad medituoji ir panašiai, Jo, tai jo, turi jo. kažkokius savo. Taip, turiu. Jo, vėlgi ta pati meditacija, ryte pabuvimas su savimi, kažkokia mankšta. Ką sportuoji, beje? Nesportuoju. Nesportuoji, ne? Tik tais gimnastika, nu, mankšta ir visa kita, gal biški crossfitą einu. Bet tai nėra, nemanau. Ir pirtis labai patinka. Bet apie dienos ritualus, tai va, natūralu, kad dieną pradedi visados, pasakysiu, pradedu dieną rytą su Dievu. Mintys, pamąstymai apie savo, ką padariau. Vakarą užbaigiu taip pat tokiu pat būdu, peržvelgiu, kas visados padėkoju, visados daug ir gausiai dėkoju Dievui už tai, ką davė. Ir kaip aš sakau, tas supratimas, kad tu esi tik Dievo įrankis, tai išlaisvina. Nes nebėra tos kančios. Ir tarp kitko, bet apie tuos ritualus nusimušu. Tarkime, jeigu labai tenka fizinių dalykų, tarkim, kaip dabar prie statybų dirbti daug ir visa kita,
Nepamedituoji, nes nuėjai gultis kokią 11, 12 vakare, nakties, jau 5 ryte labai sunku atsikelti, arba jeigu atsikeli nori miego, nebe toks meditavimas vyksta ir visa kita. Tai biški man yra sunku ir esu banguojantis žmogus ir tai matosi labai per rezultatus, kada jos stabilesnis vienokie, kada banguojantis kitokie yra. Bet juk turbūt nereikia savęs spausti Ne. prie idealumo, nes De, irgi čia yra, prasideda. šalutiniai kažkokie tai efektai irgi Jo, būna. tai tegul stengiasi, jeigu tau jau tuo momentu kažkaip kitaip, aš sakau, va, aš šiaip esu, nu, stengiuosi sveikai valgyti, bet nuo čipsus valgau, ne? Ir anksčiau kažkokia ta savigrauža, man jie skanu yra iš tikrųjų. Ir aš tada pagalvoju, o kodėl aš negaliu su džiaugsmu valgyti? Valgau su džiaugsmu, ačiū Dieve, labai skanu, Ačiū už tikrai. tas čipsus. Ačiū už tuos čipsus, jo, valgau juos tam, kad būčiau laimingesnis ir dar gal kažkokių geresnių dalykų, bet labai gerai suprasti visą situaciją. Man labai keista, kada žmonės daro prastus dalykus, nu tarkime, ir jie bando labai slapčia pateisinti tai. Ne, tai yra sveika, tai yra viskas gerai, tai yra, čia taip daugelis žmonių šneka. Bet kada tu pripažįsti, nu taip, tai nėra gal gerai, nu akivaizdu, kad tai nėra gerai, nu visiems akivaizdu, bet tiesiog, nu man šiuo momentu taip norisi. Mano tai toks pastebėjimas, žinai, kada užsibrėži, tarkim, kasdieną aš dabar medituosiu, ne, ar ten kasdieną aš dabar sportuosiu, ir vieną dieną nusimuši, Ir ir viskas tada, griūna. ai, velniop, aš čia Taip. nesugebu kiekvieną dieną. Tai pas mane tokia prieita išvada, žinai, kad gerai, vieną dieną nusimušiau, aš galiu toliau tęsti, niekas man Nu, netrukdo. niekas Ta ne. diena Taip. kažkur nuplaukė, bet nieko tokio. Taip, labai gerai. Tai ir kitiems, iš tikrųjų, Jo, linkiu to jo, čia pačio. aš biškį žiūriu, kad visi mes įsispraudžiam, bet vėlgi, aš siūlau visiems savimi degti, nes jeigu mano vardą iš kitos pusės paskaitysim, tai savim deg yra. Rimtai? Jo, čia yra Geras. vėl lietuvių kalbos, ne, kad galima daugumą žodžių skaityti iš kitos pusės, tai tikrai siūlau vat, visiems būti savastyje. O ne išorėje, ką pasakė kitas žmogus. Ir pasiklausyti, ko nori, paklausti savęs, ko iš tiesų, ką aš matau, nu, kur turiu eiti. Ir kartais, aišku, gyvenime nėra apie tai. Tarp kitko, labai klaidingas požiūris yra apie tos motyvacijos ir jos yra, kada vyksta pokalbiai arba kaip motyvuoti žmonės, kaip save motyvuoti. Aš manau, kad čia yra toks didelis bullshitas Aš ir. esu girdėjęs, žinai, posakį, motyvavimas tai tas pats, kas numirėlio masažavimas. Man visiškai sutinku. Geras posakis. Visiškai geras posakis. Vienintelis dalykas yra tik iš vidaus. Berniukai, visados, aš daug dalykų, tiesą pasakius, labai mažai dar jeigu darau, ką aš noriu. Aš darau dalykus, kuriuos aš turiu daryti. Ir aš neklausiu savęs, ar aš noriu ar nenoriu, nes yra daug dalykų, kur nenoriu, net nenorėdavau kartais ir keltis. Aš galvoju, kaip gerai, kad naktis tęsiasi, nes dar galiu va toj naktyje atsipalaiduoti nuo viso tos beprotybės, tarkim, kas dedasi. Būna tikrai tokių gyvenimų, buvo labai tokių, net gal metai su truputėliu, kur atrodo, kad kaip tik į košmarą pabundai. Bet ne viskas, eini protu savo, tu turi tai padaryti ir taškas. Mergaitėm galima klausti, ar aš noriu tai daryti ar ne. Mergaitė kitokia yra. Mergaitės gali sau leisti. Aš nenoriu, pavyzdžiui, aš to daryti, nu, man nepatinka. Bet berniukai, kada sako, aš nenoriu tai daryti, nu, man jisai iš karto nuvažiuoja į apačią. Ne apie norius berniukai yra, o apie tai, ar gali, ar tu gali padaryti. Vat, ar tu gali išspręsti tą problemą, kad ir tau truks 2 metus. Kad ir tu kaip nenorėsi, galiu. Aš pasiimu atsakingai pareiškiu, kad aš išspręsiu, kad ir kiek man tai jėgų kainuos. Ačiū tau, Gediminai, Nu, už ačiū gilų tau, labai pokalbį. kad pakvietei, kad pasiklausei. Tai iki pasimatymo, žiūrovai, berniukai, dirbkit, mergaitės galit pagalvot. Galit pagalvoti, jo, Viso. viso.